kontrabandininko Viliaus Karaliaus sūnus 6 metus vaikšto po teismus dėl kaltinimų neteisėtai praturtėjus. Prokurorų duomenimis, būdamas 24, Edgaras Karalius pirko šį beveik 2 milijonus eurų kainavusį sklypą su namu prestižiniame Valakampių mikrorajone. Taip pat pirko patalpas už 200 tūkstančių ir Mercedesą kainavusi 15 tūkstančių eurų. Klaidingai yra suvokiama, kad tas turtas, kuris nurodomas, kad aš įgijau, tai yra vertė, kuri nurodyta sutartį, kurią aš turėjau išmokėti. Tai turėjo būti kreditai per daug metų, per 20 metų, ten, sakykime, patalpų kreditas, nu, kaip visi žmonės. Pagrinde visi objektai, dalis jų, ta prasme, turto to buvo įgyta už grynus pinigus. Ir apibendrintai galiu pasakyti, kad tų lėšų, kurias turėjo Edgaras Karalius, jų vis tiek nepakako tam, kad galėtų jis tokio dydžio turtą įsigyti. Nepaisydamas įrodymų, prokuroras po 6 metų darbo teismo prašo bylą nutraukti. Konstitucinis teismas išaiškino, kad už neteisėtą praturtėjimą galima teisti tik tuomet, jei įtarimų keliantys turtai įgyti nuo 2009 pabaigos. Tuomet įteisinta baudžiamoji atsakomybė už neteisėtą praturtėjimą. Šios bylos atveju turtas buvo įgytas, kuris buvo inkriminuotas, ta prasme, kaip neteistas praturtėjimas. Tai jisai buvo įgytas 2006 metais ir 2007 metais. Aš nuo pat proceso pradžios sakiau, kad tas straipsnis, kurio aš buvau kaltinamas, yra ydingas, dviprasmiškas, neaiškus ir kad jo pasekmė turėjo būti tokia, kokia šiandien įvyko. Ir aš visada tuo tikėjau ir taip ir atsitiko. Neabejojama, kad po konstitucinio teismo nutarimo ne vien Karalius išsisuks. Už neteisėtą praturtėjimą anksčiau nuteisti asmenys galės reikalauti reabilitacijos ir net kompensacijų už baudžiamąjį persekiojimą. Šiandien tenka tik tai apgailestaut, kad na, Lietuvos teisinė sistema yra tokia inertiška. Tai šia prasme aš galiu pasakyti, kad taip, pareigūnai daug dirbo, o rezultato jokio iš esmės ir nėra. Ar pritars prokuroro siūlymui nutraukti bylą dėl kontrabandininko sūnaus turto, teismas skelbs kitą savaitę. Pernai prokurorai tyrė 38 bylas dėl neteisėto praturtėjimo, iš jų tik 5 pasiekė teismą, kiti iki teisminiai tyrimai nutraukti. Nuteisti kaltinamųjų prokurorams taip pat nesisekė. 6 dėl neteisėto praturtėjimo kaltinti žmonės išteisinti, neįrodžius, kad turtas įgytas nusikalstamai. Reporterė Dovilė Sobutaitė, Vilnius.